Tai va, tu matai, išaušo ta diena, kai 20 tūkstančių čia mūsų susirinko. Kaip mes čia telpam, nežinau. Tai va, sugalvojau, reikia atšvęst. Nupirkau tortą, va. Supranti šitą, kaip jis čia medutis. Nežinau, ką realiai ir pasakyt. Labai ačiū už tai, kad susirinkot, labai smagu. Smagu, kad patinka kažkam tai tie mano video. Tai matyti reiks ir toliau juos kurt kažkokius tai panašius. Ir nežinau, kaip čia dabar to proga kažką, tai gal reiktų, nežinau iš tikrųjų, ką čia tokio nieko nesugalvojau ir šiaip kažkaip staigiai čia taip pramušė, supranti, iki tų 220. Taip pagalvojau, atskleisiu tokias mažytės paslaptėlės čia savo planus, nors nežinau, ar čia gerai atskleisti planus, nes būna, kad planai nepasitvirtina, bet čia jau tokių, kurių tikrai turiu pasitvirtinti. Nu tai vienas dalykas, tai Starlet Turbo, tai bus. Nors ir nesurinkom ten per Patreoną, kaip ten buvo ale, tokį kaip gaulą padaręs, kad ten, žodžiu, kad Starletui tada turbą dėsim, bet, žodžiu, neiškinčiau ir vis tiek labai, žodžiu, man ten noras yra kažkokį kinietį projektą ir jį turbą padaryt, tai už tai ir darysim jį. Realiai, žodžiu, kaip žinom, turim kompą, nusipirkęs esu turbiną iš 1.8 turbo audinės, tai, žodžiu, labai puikiai ten viskas faina bus. Po to reiks dar ten, aišku, nu, interkulerį atrodo turim, nu, žodžiu, iš esmės viską beveik turim, reikia tai flančius pasigaminti, ten viskas, žodžiu, jau ten, tas irgi yra progresija, taip sakant, tai kai viską jau turėsim ar daug, tai tada ir pradėsim, ir tada pradėsim, kai jau galėsim, nes biškai dabar yra ten, žodžiu, reiks su 30 pasibaigti, kad turėčiau su ko važinėti, kol Starletą darysim. Ir beje, šitas Starleto projektas nebus čia kaip tie prieš tai, kur kad ten, žodžiu, sudėti belę ir drožė ten, kol užkala variklis, bet čia bus taip, kad, tu prasme, tvarkinga daily karą pasidaryti, kad galima būtų važinyti kiekvieną dieną, viskas normaliai, sąnaudos normaliai, kur ten visokiai viskas normaliai ir už tai tą ir kompą dėsiu, kad mišiniai būtų gerai tvarkingai viską, tai va. Tai va, žodžiu, smagus dalykas man bent jau. Toliau turim čia tokį planą važiuoti į Vokietiją, Nürburgringą, su, šiaip su A30 planuoju važiuoti, bet nežinau, ar spėsiu, nes šio mėnesio gale čia planuoju važiuoti. Tai, žiūrėjau, trise važiuosim su trim mašinom ten. Tai jeigu 30 nebus pasiruošęs, tai varysim su Starletu. Nu, bet žiūrėjau, bet kokiu atveju, šiaip pat kame, iš esmės, turbūt labiausiai, ką noriu pasakyti, kad planuoju kasmetinį tokį daryti tokią kelionę alę, ar tai Nürburgringą, nu jo, turbūt. Galbūt, čia tokia idėja, žodžiu, pirmiausia reikia padaryti tą kelionę. Tai va, tai ir tada galbūt tokia daryti kasmetinę ir tarkim, kas nori, prisijungia ir varom tokį, žodžiu, tiesiog tripas kasmetinis su kažkokiu mašinom, nesvarbu kuk, heliai, nesvarbu kukom. Bet aišku, įdomiau ten su, nu, pačiam įdomiau važiuoti su kažkokia tai mašina įdomesnė. Nu, žodžiu, ir ten, ne tai, kad ten nuleikt rekordus kažkokius geriam, bet tiesiog nuleikt, nu, dėl pačios kelionės ir paskui arba gringiai apsukti ten ratą du. Nes ten tas ratas, žodžiu, 10 minučių trunka, jeigu taip ramiau važiuoji. Tai vienas žodžiu, jo. Smagu. Tai va, tai ką, dabar reiks jaučiu kapotą torčiuką. Ne, čia ko. Ir viską, o tai va, sveikinu jūs, sveikinu save, sveikinam visus su šia gausa mūsų. Ir nežinau, tikiuosi viskas taip bus smagu kaip ir iki šiol. Taip, kad iki kitų video. Ai, ir beje, šitas video toks ilgas už tai, kad čia yra E30 variklio susirinkimas, tai, žodžiu, pagalvojau, kad vieną padarysim ir bus gerai, tai čia toksai maždaug irgi bus proginis video dvigubai ilgesnis. Jaučiu, pusė žiūrovų bus per ilgas ir užknis ir rašys, kam čia tokį ilgą video padarėjau. Nu, bet, sakysiu, tokią progą, tai kodėlgi ne. Tai va, žodžiu, iki. Ir, ai, beje, niekur neikit dar torto paragaukit. Prašau, skanaukit, ragaukit, šokoladas šitas neblogas. We'll be right back.
mes, žodžiu, užmetam tas dvi šaibikės ir surinksim bus taip. Čia šitą skylutę, aišku, galima buvo šiek tiek aukščiau per kokią milimetrą, tai tikrai padaryt, nes, nu, iš tikrųjų tai nelabai čia yra skirtumo, bet esmė, kad čia viskas labai fainai gaunasi, slėgis sukyla ir mūsų variklis gauna patikimesnį tepimą, ypač ant žemų sūkių. Taip pat ir ant aukštų jis gauna didesnį slėgį ir taip mūsų indiklai visi ten viską supranti, turi stipresnę plyvelę ir gali atlaikyti didesnės apkrovas. Taigi modinam variklį, kelsim suspaudimo laipsnį, yra stumoklė, kur yra didesnio suspaudimo laipsnio. Taip sakant, buvo seno variklio, nu, pirmos laidos galima sakyti, prie facelifto, o faceliftas jau yra mažesnio suspaudimo. Kažkaip taip įdomiai, bet žodžiu, taip yra. Ir su šitais stumokliais, kaip sakant, galima išgauti daugiau galios, su šitais mažiau galios. Kaip, nežinau, ar galima jį matyti, tai čia yra vienas šita gilesnė įduba, šita yra, nu, ta prasme, mažiau gili. Degimo kamera mažesnė ir didesnis suspaudimo laipsnis gaunasi. O šiaip, ta prasme, viskas tas pats, čia šita sienelis aukštis, čia toks pat, išpjovos realiai irgi voštų yra tokios pačios, tik tai, kad šita yra didesnė už tai, kad yra mažiau išpjauta, nes jeigu tokį gylį išpjautumėm šičia, tai jinai irgi lygiai taip pat sumažėtų šitą išpjovą. Tai žodžiu, dabar ką mes darom, tai kadangi negaunam šitų senų stumoklių, kadangi, žodžiu, ir tai deficitas, o dar šitų senolių, tai iš viso nerandu, tai, žodžiu, gavom šiaip netaip šitus naujesnius ir nutekinam kraštus, kad gaunasi sužemėjęs stumoklis. Porą milimetrų nusitekino gaunasi. Ir taip sakant, čia yra dabar tokia dar beta versija. Už tai, kad reikia dar pamodinti, kad šitas dalykas tiktų normaliai. Ką reikia pamodinti, tai gaunasi, kad dabar čia tas nužulnumas eina, nu, ilgesnis, taip sakant, tas takas toksai ir čia išlindę daugiau, tai reikia, kad nebūtų tiek išlindę. Tai reiks dar vienu kampu dar kitų nuožolnesnių nutekint čia, kad, nu, nes gaunasi šitą vietą remiasi į galvutę dabar. Tai čia taip nusitekins ir toliau reiks voštų už šitas vietas išpjovas padaryti vėl atgal, už tai, kad jų reikia, nes žodžiu, kad voštuvai nepasivytų stumoklių arba atvirkščiai. Ir kadangi mes čia nutekinam, tai jeigu čia vien tik nutekintumėm ir surinktumėm, tai suspaudimas dar sumažėtų, nes čia gaunasi dar didesnį kamerą čia nutekinus. Kad, taip sakant, gražinti tą padėtį, kad šita vieta būtų lygiai praktiškai su galvute, kai pakelia stumoklis, tai reikia mums bloką nutekinti. Tai bloką nenutekintų nušlifuoti, tai bloką nušlifuojam 2 mm taip pat, ir tada blokas, nu, taip sakant, grįžta viskas, tie 2 mm taip pat kaip ir buvo su originaliais, išlindę iš bloko, taip sakant, lygiai su bloku tas stumoklis ir gaunasi, vėl grįžtam šitą vietą arti galvutės, bet kadangi nutekinam kraštus, degimų kamera sumažėjo, kaip matau, čia dabar yra tokia, vat, o buvo tokia. Šituose, aišku, stumokliuose buvo, kad jinai šiaip aukščiau yra, o dabar gaunasi, kad čia, nu, aišku, ir aukščiau 2 mm gaunasi ir jinai siauresnė, nu, taip sakant, mažesnė žodžių kamera, didesnis vėlgi suspaudimo laipsnis. Pagal apskaičiavimus, tai čia turėtų būti didesnis suspaudimo laipsnis net negu su šitais. Tai, taip sakant, dar geriau, tik tai, kad tu vargu daugiau. Tai va tokį modukai varikliuko ir turėtų jisai finalę visai neblogai važiuoti. Tik svarbu, vat, su tais stumokliais čia dabar didžiausias galvos skausmas, kad padaryt kuo vienuodžiau juos. Ir jo, nes turi būti vienodai, jeigu bus ne vienodai, tai tada ir svoris skirsis, tai kas nėra labai gerai, ir suspaudimo laipsnis vienam stumokliui didesnis, kita mažesnis, tai tikrai yra irgi nieko gero. Išsiplojant karterį, galima jau kaip ir dėt bus. Čia ta tokia sekcija dar šimiau čia, kur dedasi, kad, kaip sakant, tepalas nenusitaškytų į šoną, kad paėmėjęs visada gautų tepalo. Nu, vien žodžiu, čia tokia padaryta ir esmė, kad originaliai čia yra tokia kaip kniedė padaryta šitoje vietoje. Nu, tokia net ne kniedė, o tiesiog užkalta, užsiplėta tas metalas buvo ir laikėsi. Tai žodžiu, mes ten nurėžėm ir padarėm čia skylę ir sriegį. Tik tai, kad čia dabar kiaurai skylė gaunasi. Tai reikės ant kokių sriegių klijų pasodinti tiesiog, kad neleistų tepalo šitoje vietoje ir viskas. Ir dabar gaunasi nuimamas. Čia aš jį nuimiau, tai realiai, nu, dėl dviejų dalykų, nes čia buvo įtrūkę šiek tiek, kažkada tungšteltas į kartą rybiškį. Reikėjo virint, kad čia prieit normaliai, tai reikėjo, nu, reikėjo šimčitą.
Ir kitas dalykas, reikia jau išvalyti čia toje vietoje, būtent tenoj pusėje už šitos sienos. Tai visokio brudo būna prisikaupę labai smagiai. Tai žodžiu, išsivalė, susivirino, viską pasidarėm. Dabar galim sudėti, surinkti atgal šitą reikalą. Nu va, kaip gražu. Beliko nudažyti ir bus viskas. Nežinau, atsimenat ar ne, bet kai rodžiau ten termostatai, būtent irgi 30 iki pirkau, tai pralaidumas jų ten skiriasi. Tai dabar žiūriu, kad vandens pompa irgi čia originali, čia nauja, Bugatti, firma gera. Bet esmė, kad patingėjų Bugatis padaryti sparnelius normaliai. Ta prasme, nu kaip, viskas dirbtų, viskas normaliai, bet vėlgi, mes žinom, kad 30, nu, taip sakant, šito seno variklių BMW biškį su kaitimu problema yra, kadangi ir šiaip tie sparneliai nėra, kad čia tokie labai našūs. Bet esmė, kad čia originalas yra, nu, čia varinis sparnelis, nesvarbu, čia realiai varinis, ne varinis, čia viskas tvarkoja. Ar taip, aišku, geriau metalinis, negu kai būna tie plasmasiniai ten. Bet esmė, kad galim matyti, tai gaunasi, kad va maždaug šitaip, nu, tai prasme, nuo kraštų korpusų matuojant, tai jisai, va, kaip matote, yra beveik 9 centimetrai, o šitas gaunasi, kad beveik 8, reiškia, 1 milimetru yra sužeminti sparnelį ir čia šiaip realiai pažiūrėjus, galim puikiai mes tai ir įmatyti, kad tie sparneliai žymiai žemesni šičia yra, čia taip sakant šitas materialo žymiai daugiau negu šičia ir automatiškai, nu, ta prasme, pasikeli. Kitas dalykas, tai čia, va, taip sakant, tarp sparnelių ir korpuso tarpelis. Čia, kaip matom, nu, čia palyginu šiaip didelis, naujesnių mašinų būna žymiai mažesnis ir kuo mažesnis tarpelis, tolerancija, tuo, taip sakant, pro šoną skystis mažiau praeina ir tuo efektyvesnis tas sukimasis. O šičia pažiūrėjus, tarpelis žymiai didesnis, čia nežinau, milimetras, mažiau nei milimetras, o čia tai pusantro arba geras milimetras. Vienu žodžiu, didesnis tarpelis, daugiau pro šoną prasprūsta nepapumpavus pompą ir dar pati sparnuoti yra žemesnis sparneliai. Taip kad gaidžonas, gaidynas, aišku, kaip sakiau, dirbtų šitą pompą, lygiai taip pat kaip ir tie termostatai mažiau našus. Bet jeigu, ta prasme, jau normaliai pavaryt, pasidraskyt, ar ten, nu, nebūtinai, bet tiesiog ten karštą dieną vasaros praspaust, tai gali biškį pradėti kaist. Nu, aišku, su originaliu radiatoriumi, jeigu čia, kai mes dėjom tą rimtesnį radiatorių, tai jau su juo greičiausiai nebūtų problemų, bet vis tiek, nu, neišnaudojam viso potencialo, ko galim išnaudot. Tiksliau sakant, šitas gamintojas sugrybavo ir vat tai padarė. Bet kokį reikalą dabar reikia padaryti, tai tiesiog pažiūrėsim, mes kokių dar variantų yra pirkti. Užsisakysim gal kelis variantus, kadangi mes, nu, niekaip mes priešperkam, negalim sužinot. Kaip matom, geras gamintojas nereiškia, kad bus padaryta čia labai gerai. Ar galim pažiūrėti čia taip maždaug ant kai kurių matosi paveikslėlių, dar kokios šitos sparnuotės. Tai čia ant šitos sunkiai čia matosi, aišku, bet vat panašu, kad čia storas tas reikalas, nieko stebuklingo. Thermaltekas gamintojas nėra toks stebuklas, bet kaip matom, bent jau pagal vaizdą ir netgi tarpelis ir sparnuotės ir korpuso toks gan mažas. Ir pati sparnuotė jau žymiai atrodo, nu, bent jau šito paveikslėlio, kad čia žymiai tvarkingiau padaryta. Toliau, ką čia turim? Čia kaip matom, lyg tai bent jau šitos nuotraukos užneša, kad čia irgi stora magnetį marelį. Vaiko žaislai, vaiko neturi nuotraukų. Hepu realiai, kiek žinau, kaip originalas turėtų būti tas pats. Nes originali irgi hepu, man atrodo, yra, bet kaip matom, profilis irgi kitoks, nes originalų taip išriesta. Aišku, nu, tiesiog laikui einant, tai atnaujina vis ten tą dizainą, ar supaprastinę atpigina, ar gamybą, kad pigiau šeitų pagaminti. Ir pagal šitą nuotrauką žiūrint, tai sparnuotė tokia irgi riebi, tokia kaip ir Bugačio, kuri mums nepatinka. Na ir palyginkim Bugatį su SKF-u. Ir kaip matom, SKF-o sparnuotė irgi nestebuklas yra tokia praktiškai tas pats. Na, o Thermaltek'o sparnuotė atrodo daug žadančiai, tai dar ampreso biškį tarpuką sumažinam. Tą patį paskui padariau ir su Bugačiu, kaip matot. Štai ir mūsų baigti modint stūmokliai. Reiks čia apsiplauti viską, aišku, dar šiek tiek aštrius kampukus lengvai pralėkti. Ir galima bus jau rinkti mūsų varikliuksą. Tai čia, žodžiu, yra praktiškai 2 mm viskas nužeminta, lyginant su šitu. Matot, tas kantelis yra žemiau. Ir, žodžiu,
yra pažemintas viršus, čia biškiai plokštuma nuimta už tai, kad čia turi būti nu, neiškilę, nes čia žodžiu, kadangi taip nustekiamas skersai, tai biškiai čia gausi irgi šitą vietą išlindę, reikėjo tiesiai nutekinti ir taip pat reikėjo atstatyti voštuvų tas įdubas išpjovimas, nu čia šičia tai tik taip pasižiūrėjo, kad būtų gerai, žodžiu, o šičia pagilino. Ir panašu, kad viskas turi būti gerai, aišku, tik tai nebent, jeigu nebus pataikyta pozicija ten, kur reikia, kad būtų, bet manau, kad čia viskas bus ok. Don't get enough from me. Said I'm
taip skanu.
susimatavom visus reikalus, kad pažiūrėti, ar užtenka atstumo, taip sakant, tarpelio tarp galvos ir stumoklio, tarp voštų ir stumoklio. Tai panašu, kad viskas bus gerai. Pagal tokį išvestą alę vidurkį labai apytikslį, kuris turėtų būti tarpelis tarp voštų ir stumoklio, kai arčiausiai padėtys būna. Tai rekomenduoja, kad išmetimo apie 2,5 mm ar ten 3. Dabar bijau sumeluot, bet esmė, kad čia žymiai daugiau, čia gal 4 kokie. Ir įsirbimo apie 2 mm. Tai čia apie 2 ir gaunasi, gal vos irgi daugiau. Tai žodžiu, viskas kaip ir normaliai. Čia dar visiškai betarpinės stumoklis atsirėmęs į galvutę dabar. Ir ši čia gaunasi, kad judina, taip sakant, spaudant voštuvą, kol jisai atsirėmė, tai jisai juda daugiau nei 1 mm įsirbimo. Plius užsidės tarpinė dar pakils ir jau gausis iš to daugiau nei vienas, jau virš 2 mm. Ir lygiai tas pats su išmetimu, tik tai, kad čia vaikščioje jisai kokius 2,5 mm betarpiniais, kai tyrimė stumoklius, tai su tarpinė vėlgi padidės. Na tai manau, dėsim tarpinę ir suksim tą galvutę ir čia ką daugiau žiūrėti atrodo. Su galvos varžtais reikėjo žiūrėti, kaip ten kas, tai biškį būtų reikėjęs patrumpint, bet finale taip padariau, kad tiesiog pažiūrėjau, kad ten kaip yra išgręžta ir prasirikta blokė varžtams, tai žodžiu, kad yra dar vietos biškį, tai aš ten prasirėgiau biškį dar, ta prasme, kiek išėjau iki galo ir gavosi, kad nereikėjo trumpint varžtų, ten, žodžiu, laisvai užteko, ten atšaiba nuėmus galima buvo, ta prasme, įsisuko visas varžtas. Tai žodžiu, su šaiba uždėta viskas tvarkoj, dar tarpukas apačioj lieka, nereikėjo trumpinti varžtų labai gerai. Dar vienas dalykas, čia toks lengvas modukas, tai vandens pompą reikėjo pamodinti. Čia va tokią išpjovėlę padaryti, net realiai nelabai čia suprasi, kad ne originaliai. Nes čia va kaip jinai užsideda, tai tai išpjovėlė, kad, nes galva žodžiu išlindus gaunas. Esmė, kad blokas turi būti originaliai žymiai aukščiau. Ir jokių problemų čia neturėjo būt, bet kadangi dabar jau blokas čia turbūt kokia pusė centimetro šlifuotas yra nuo originalaus, tai jau, žodžiu, čia tokių dalykų neišgaudysim be modų. Ir, žodžiu, dar ką reiks pamodinti, tai pagrindinio diržo įtempė jau goliuką greičiausiai, tai žiūrėsim kaip ten kas, bet greičiausiai dėsim tokią kaip įvorę ant goliuko, kad padidėtų jisai
ir diržas įsitemptų automatiškai daugiau, nes dabar čia tas originalus įtempimas, jo 99% kad jo neužteks įtempti diržui. Nu, bet žodžiu. O šiaip turim reguliuojamą žvaigždę, aišku, tai reiks pareguliuoti, kad vėlgi atitiktų mietkos. Na, bet čia prie to prieisim, dabar pumpikę užmesim. Bandysim sudėti čia degimą dabar. Taigi turim tą žvaigždę velenėlių reguliuojamą. Yra tokios išpjovos ir va čia žodžiu sukiojasi. Iš esmės čia padaryta iš originalios žvaigždės, bent jau man taip atrodo. Ir tiesiog čia taip, žodžiu, principė paprastai, bet labai normaliai, sakyčiau, gerai. Tai va tas duoda mums reguliavimą, kad galėtumėm atstatyti degimą į taip, kaip reikia. Kadangi blokas nusišlifavo ir dirželis, kaip jisai buvo, ta prasme, tokiam aukštį, tai galvo nusileido ir gaunasi, kad jau dantis netitinka. Čia žodžiu, kad tiksliai pagauti, dabar mums reikia ir tos reguliuojimo žvaigždės. Tikrai mums čia viskas turi pavykti, iš esmės tik tai tas, kad mes dabar jau į šitą žymėjimą nieko negalim žiūrėti, nes čia jisai jau yra nestabilus. Mes ant velenėlių ten pasižymėjom, tokius taškiukus išsikaliau, kad jau, nu, žinočiau, kad velenėlis turi stovėti. Ir prieš tai, aišku, pasistačiau su originale paprasta žvaigžde, pagal tą mietką viską tiksliai. Tai dabar, aišku, stovi velenėlis tiksliai vienoje vietoj. Veleną taip pat irgi pasistačiau tiksliai ant mietkos. Na ir kad tiksliai pasistatyti veleną, tai aišku, galim per mietką statyti, viskas šiek tiek ir bus normaliai, bet jeigu norim 100%, kad jau ten centrų centras būtų, tai įsisukom į žvakę, žodžiu, šitą vadinamą, žodžiu, įsisuką, jis gaunasi atsirėmė į stumoklį, kadangi šitoj padėty top dead center turi būti pirmas ir tuo pačiu ir šeštas cilindrai pačiam viršui. Tai mes dabar žiūrim, kad jis būtų pačiam viršui. Įsisukom ir dabar, jeigu sukiuojam veleną, galim matyti, kad vento rodiklį reiškia, kad reikia į kitą pusę bandyti sukti. Į kitą vėl grįžta aukštyn, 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 sustoja ir iš karto vėl krenta. Reiškia, mes pralykim. Tai reikia dabar į kairę pusę sukti ir surasti tą pačią aukščiausią vietą. Tai čia pati aukščiausia panašu, kad yra, nu, esmė, kad ant to brūkšniko. Tai va taip susirandam čia pagal šitą. Ir dabar galim pažiūrėti, ką rodo mietka. Nu, mietka rodo kaip tik tiksliai ten, kur turiu rodyti, taip kad žodžiu, bet kokiu atveju būtumėm neapsišovę. Nu, bet dabar, reiškia, aš veleną pastačiau jau 100% irgi ten, kur reikia. Tai čia, kaip sakiau, į žvakę įsisuka, į žvakės vietą, atsirėmė į stumoklį ir, taip sakant, kyla stumoklis tais ir matuoja tą pasikeičiantį ilgį. Nu, vien žodžiu. Taigi dabar galim užsimetinėti ir želį įtempėję. Ir pastatyti į vietą, žiūrėti, kas tada gaunasi, ant kurio dančio čia šitas velenėlio. Ir taip tada jau kai pastatysim ir įtemsim su įtempėjui. Jeigu įtemsim, nes gali būti, kad tą įtempėją, kaip sakiau, reiks perdaryti. Jisai gali būti, kad nebus gabus dabar įtem diržą. Žiūrėsim, ką aš čia mums rodysim, bandysim nieko nemodinę. Aišku, būtų čia labai super, jeigu viskas čia be modų apsėdi išeitų. Taip, dviželis eina šičiaip. Ir dabar jisai, žodžiu, variklis gaunasi, kad degimą ima nuo šitos pusės. O čia šita pusė yra tik tai tempimų pusė. Tai reiškia, kai dedam diržą, tai reikia ir dėti nuo tos pusės, kur yra degimo pusė, nes mes taip ir gaudom degimą, bededant. Aišku, būna variklių, kur sukasi į priešingą pusę, kaip pavyzdžiui, Hondos senesni, tai ten reikia dėti nuo kitos pusės savaime, aišku.
Na ir pabandom įtempį ją atpalaiduot, kad jis įtemptų diržą. Aišku, dar šitas neprisuktas priverčia. Čia aš tik pasibandymui pažiūrėt, ko man reikia, kiek čia modint. Taip, kad aš čia per daug dėl to visą nepergyvenu. Na taip, įtempės, tai kaip matom, bus čia, kad iki pat galo įsitempęs, reiškia, jis nelabai datempė čia to diržo. Gal ir įtempė visgi. Bet vis tiek reiks pamodinti dar jį, man atrodo. Nes man norėtųsi, kad čia jau taip jau rimčiau būtų. Na, čia žvaigždutė, kai matom, paėjo į šoną. Nu, to prasme, čia matosi, kad paėjo, bet čia matosi, kad yra dar vietos, reiškia, čia pavyks sureguliuoti. Kitu atveju reiktų per kokį dantį permesti, jeigu ten atsirėmė jau tie varščiukai. Tai reiškia, šitoje vietoje mes labai gerai pasitaikę viską. Čia, kai matom, nesutampa, čia palyginus dar nedaug nesutampa. Gali būti, kad čia ant tiek daug nušlifavau, kad antrą kartą atsistatė, taip sakant, per dantį gavosi, kad nusišlifavau dar biškį daugiau. Tai tada automatiškai tiesiog per dantį pasikeitė čia. Ir aišku, ši čia diržų daugiau atsirado ir reikia jį ten kažkaip. Nu, mes žodžiu, esmė, kad jo, biškį jis tiek paklaida yra, bet kokia atveju reikėtų ištaisyti ir ištaisysim su ta žvaigždė labai puikiai. Tai žodžiu, viskas kaip ir normaliai. Prisiveržėm, nu, tiksliau prikabinom taip, kad jau vietoj tiksliai atsistotų velenėlio tas škyvukas šitas mūsų. Ir dabar žiūriu, kad čia mūsų įtempėjas įtempė ir varščiukas dar turi šiek tiek vietos. Taip sakant, čia viskas yra ok, jisai, nu, viskas čia gerai. Tai dabar tik tai dar kokį modą visgi vis tiek padarysim, tai ant šitos spiruoklės uždėsim porą kokią šaibukių, kad spiruoklė, taip sakant, labiau įtemptų tą diržą. Nors čia, aišku, yra tik tai surenkant šitas reikalingas dalykas, bet ta prasme, ta spiruoklė įtempia tiek, kiek reikia, tada tik priveržia varščiuką ir viskas, tau nieko nereik daryti. Bet kadangi čia stipriai yra jau, jinai, nu, žymiai daugiau išsiskėtus, negu kad originaliai turėtų būti, tai uždėsim šaibukes ir tada įtempimas bus toks, koks ir priklauso. Taigi dėsim čia žvakės, taip sakant, šiek tiek šaltesnės. Kadangi spaudimo laipsnis didesnis negu numatytas, tai vien dėl to realiai. Ir ta prasme, nu, šaltesnės, tai ką reiškia, kad jos daugiau temperatūros atiduoda į galvutę, taip sakant, pati žvakį. Nes jeigu, tarkim, jinai per daug įkaista, tai gali šitas net išsilydyti. Šiaip čia, žodžiu, apsilydyti viskas gali, jeigu per šalta, tai vėlgi gali tada apaugti visokiais negerumais. Aišku, apaug gali ir dėl kitko, bet, nu, vien žodžiu, esmėtume, kad dedame šaltesnės žvakės, už tai, kad suspaudimas didesnis ir tai mažins galimybę detonuoti ir panašiai, žodžiu, esmė, kad reikia, nu, taip bent jau maždaug spėti. Tai, taip sakant, vienu žingsniu šaltesnės dabar čia dedu. Nes originaliai yra ZGR 5A, man atrodo. O ši čia, žodžiu, BPR 6ES, tai esmėtume, kad ten tas va būtent ZGR'as ten, tai yra būtent šitam varikliui skirtas, jisai kuo puikiausiai idealiai tinka, ta prasme, ir tiek galios, tiek ekonomijos santykių pačios geriausios žvakės šitam varikliui, bet kaip sakiau, kadangi man reikia šaltesnių, tai čia yra alternatyva tokia tiesiog pagal, kad tinkamas riegis, ilgis, galbūtį, kiek išlindęs kontaktas, tiesa tų yra išlindęs šiek tiek daugiau kontaktas, ZGR'o, už tai, kad, nu, tiesiog tai buvo paskaičiuota gamintojo. Šitų biškį mažiau, tikiuosi, čia labai didelio skirtumo nebus. Nu, tiksliau sakant, praktiškai visi ten, kas turbina tas mašinas, tiksliau šitus variklius, tai su šitais va BPR'ais tik tai, kad dažniausiai jau būnu ten 7 arba 8, ten priklauso, kiek pučia turbina, o čia 6, kadangi atmosferikas ir nieko stebuklingo, tai, žodžiu, manau, kad turėtų būti kuo puikiausia. We'll be right back.
tokį aušinimo sistemos upgrade labai mažytį, bet gali būt, kad reikšminga, taip sakant, variklių ilgamžiškumui. Tai čia, žodžiu, toksai niuansas, kad M20 šitie varikliai mėgsta kaist. Ir, nu, tai žodžiu, kai jau ten tvarkinga sistema, aušinimo radiatorius ir toliau, jie nekaista, aišku, bet esmė, kad būna dar, kad trūksta galvutė, o tai trūksta galvutė ne tiek dėl kaitimo, manau, bet, ta prasme, čia kaip variantas, kaip mano teorija, bet dėl to, kad oro užsilikusio yra likę ir, pavyzdžiui, kaip mes vasarą pečiuko nenaudojam ir per šitą galą cirkuliacija nevyksta, nes būna uždarytas voštuvas. Tai nėra kur tam oro įdėtis ir jisai čia savo stovi, užstrigęs ir ten, kur oro kamštis, ten labiau kaista ir gali tada kreipytis metalai pradėti ir stipriai kreipytis ir trūkti. Tai aš žodžiu padarėjau tokį, vat, kad pastovi cirkuliuotų per šitą žarnelę mažytę, tokį vat, uždėjau čia tašką ir kad jisai cirkuliuotų, eitų į termostato korpusą. Šitą vietą čia, kur būdavo sklendys pašildymas, bet kadangi vasarą tik tai važinėsim, tai mums jo nereikia, tai išmečiau tą sklendys pašildymą. Gaunasi dabar čia, žodžiu, kaip grįžtamas ir toks, nu tiesiog iš esmės dėl norinimo pastovaus tokio, kad jeigu netyčia nebūtų užsilikus auto oru. Tai va tokį upgrade'ą padarėm ir galbūt tai kažką tai gero daro. Thank you.